Eik tu šik. Ir be nelaimė neapsiai. Na, taip pat plašinę nuplėšė vėjas. Ir šeimininkutė duodas palėpiai. Armavimo mašinys buvo 3 centus pigiau. Labas rytas, poniutė. Labam. Pirsai, labas rytas. Penktadienis. Na, tai kokio nuostabumo rytas. Ir žvejyba tęsiasi. Turime ir golfo kamuoliuką. Tai ką, rytas baigėsi. Visai mūsų palapinė sausa. Išgyveno lietų. Giedrių žvejyba afigiena buvo. Nuo 5 ryto iki 9 ryto. Ištraukė nieko. Sakė, nedaužyk man širdelės. Nusivylęs. Išleido 100 eurų pašarams, boiliams. Ir nieko. Ir ba. Pats brangiausias sprendimas, kuris pagelbėjo vakare nuo lietaus. Tuoj aš būsiu per šiukus, nes važiuosim per vakarykštį kelią tik šlapesnį. Nu. Ir... Mum kelią pramins, nes dabar yra 2 cm tirelės tokios. Oi, malonu bus. Na, čia plius labai siaura. Ai, čia tikrai siaura. Čia kaip žinai, koks į parkingą įvažiavimus, kad greičiai neviršytų. Jo, jo. Opa, jau išvažiavau šmeneliukai, tai viskas tvarko, žia. Na, nėra čia taip baisi. Vakar ką baisiau buvo? Susigulėję gal? Ai, na, susis... Matos. Čia va baisiai. O, jau galą panešė. Mum tik atgal varomų galą nepaneštų. Viskas. Nevažiuojam. Tai kad čia nieko nėra, ko neišvažiuojam. Atvarė gelbėti irgi užklimpa. Ai, kaip vaikai. Pamatė, kad gulinių. O, kabin, kabin, kabin. Nu, tu galiu. Va! Va, pakliūsi kadrą, kad nori. Ja, ja. Šnekiek, šnekiek. Eik tu šiek driftinam. Na, fik, net iš vietos nejud. Eina, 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 eina. O, Jezu, net pro langą nesimato, kas dedas, kaip jautiesi? Bet kai prakeits išmušė, aš da sustriukė karštą, bet taip. Bet judam jau, jau judam. Čia tai rytinis spa, ne? Langai visi apšikti. Čia ūrų, čia ūrų. Samašina, tai... Ot... Nu, ką padarysi? Svarbu pavyko gan nesunkiai išvažiuoti. Visas apstaškis. Tai jau pagaliau geras kelias. Ir aš... Jaučiu šutinį. Visą naktį nemiegojom. Bent jau aš rytą 2 valandas pamiegojau nuo 6 iki 8. Nes kaimynai ir muziką leido. Nu, tie kaimynai tai yra kitoj daly pakrantės. Ir... Ach, tas lietus su savo barbenančiais lašais į palapinę, tai vien dėl to Švedijai tada rinkaus miegoti mašinai, nes ta, aš triukšmą nepernešu, jeigu aš miegu, tai noriu ramiai miegoti. Tai va, tai sakėm, nebesirinksim, jeigu nėra plus 30 ir lietų matom tokios nakvynės. Oi, žiūrėjau. Bet nuotykių patyrėm, tai vau. Ir... Nu, bent jau kol kas lempučių jokių neužsidegė, nes kelis kartus
kartus ant dugno taip gerai. Aina savo. Buvom sėdę. Bet tikiuos viskas tvarkoja. Aš irgi. Ten tie kiti kaimynai pro tą patį kelią irgi turės važiuoti. Jo, ir ėjo, ir žiūrėjo, ir galvas užsijėmė, kad kaip reiks išvaryti ir jiem. Mes išmaliam. Ir sako, tai gal šakų kokių pamės. Aš nerizikuočiau dar į kokį ABS daviklį įveltų. Ten tų šakų, tai... Reik lentų vežiuotis. Nu, kaip čia pasakė? Nu, gerai skaldos maišą. Va, jau geriau. Arba bent jau smėliuką. Žvyra. Šiek, pragreidėlė. A, vakar nebuvo, kai važiavom. Ir šiandien nedulka, nes vakar kokių debesų ai prifilmavo. Na, tai dulkėja šitas kelias. Tai va, lėkiam darbuotis į kaimą. Tai susitiksim kaime, turbūt. Ne, dar surasim. Surasim kokią lankytiną vietą jau čia. Gerai. Ir dar sakė, vienas va gerai pasamprotavo, tai pirmi du pravažiavo tvarkoj viskas. Ir sakė, reikia mums pirmą leisti važiuoti, nes kelias buvo dar toks. O, dabar greiteriui. Bet per tokį šlapio orą. Ir sako, reikėjo jums pirmą leisti važiuoti, nes kai pravažiavo daugiau mašinų, tai išminkė tą visą brūdą. Ir nes pirms pravažiavo iš vis taip. Idealiai. Antram jau sunkiau, trečią kartą jau kai bandė važiuoti mano brolis, tada jau pats sėdo, nesvarbu, su priekiniais ar su galiniais, tada teko jį timti. Tada mumis ištimti. Ir dabar visi važiuojam jau. Na, svarbiausia. Bet mes purviniausi. Net stoglangis nusidažė švaigždėm. Na. Bet pirselis mūsų kaip patyrė, kokį turėjo galetę, nes jisai smagiai padriftinti. Ir tu parodi, kokį kilimėlį prišikai. Dabar nesimatys gal. Gerai, kad tas kilimėlis išsikelsė. Išsikelisai, tikiuosi. Jop, reikėjo guminius kilimėlius palikti. Mes iš vis negalvojom tų nuotykių. Ne, negalvojau, kad visą naktį rys. Prie to pačio, kad buvom jau ir Pakruojį, tai atvarėm į savo molinuką. Dar šiek tiek stovinti. Žiūrėk, Vilė, ką turim. Nuosava gervogyna. Dėkoju. O čia kokia? Vau, kiek agrastų. Matosi, kažkokie šernai lankosi čia. Ir gyvena mūsų pavėsiniai. Žiūrėk, bambalys vandens. Da, vyšnių turim. Norėjai kompotą. Nu, dar kiek vyšnių turim, eina savo. Rūpjūčio 4 ir tiek vyšnių. Visą laiką jos po joninių baigdavos, o čia dabar tiek daug. Turim krūmose ir raudonų į serbentų, bet tiek uogų. Viliukas sako, kad jausmas kaip spalį, o ne rūpjūtė, nes vėjas ir nėra taip šilta. Čia šita molinukė yra čerpių betoninių. Ir galvoju, neaugis jisai buvo uždengtas su čerpiam. O matai, kaip gražiai padaryti. Iš akmenų. Užėjau į Vilės Instagramą ir storiuks tas gerulis čia. Va, klimpam. Netraškink biškį, prašau. Ir čia. Labas rytas. Labą dieną. Penktadienį. Tik atvežim į kaimą, iškart atsigavo. Tai aš šiandien su kalėdiniam koiniam ir tapkiam. Tai mašiniukas kaip lik niekur nieko. Ką čia biškiai tik tai spurvina? Ką? Ai, ne ta pusė. Žadėjom į degalinę važiuoti, nu bet biškiai per žiauru. Ten išleisim turbūt 10 eurų, nu, kol nuplausim. Bandysim čia aptikotas auto. Bet čia, žiūrėk, grinai kaip molė tinkas, je. Oi, nu, šiuk dažina, kaip gerai prikepė. Be saulė pats tas dabar čia man šviečia. A. Ir dar su lietumė, lašai krenta. Bet kaip net stogą reikia apsišikti. Reik savo namus įsidžiavinti. Nes su pelys po to jau mėguoti net nebus įmanoma. O šlapi, šlapi. Bet pačiai palapiniai nebuvo vandens.
O buvo ten kita palapinė kitų, pavadinamo pavylo. Tai ežeras buvo. Bet labai gerai sulaikė jų padas vandenį. Tai jisai neišbėgo iš palapinės. O dar kitų? Nesidomėjau, bet man rodos geriau buvo. Labai žaizdas puolė musės. Na ir tebe puolo per save. Bet va, nebeskauda, nes taip grinai į žaizdą lindo ir užbintavom. Aišku, sunkiau biški vaikščioti jam. A ne? Einam per sinį. Na. Bet tai va. Gerai. Bet nepyko nieko. Draugiškai savo. Nu ką, šaunuolis, ką nenusidraskiai. Matos patink? Ir ką su to šotra veik? Čia gėlių puokštė, jeigu ką. Ačiū. Klausė, kiek milimetrų. Sakiau, 3000, bet ne, pasirodo, 4000 čia buvo. Na, taip pat plašinę nuplėšė vėjas. Laikosi kaip reikia. Net kažką ar įmanoma nuplėšti. Nes kažkada bandžiau nuplėšti neoporo lapą. Buvau priklyjavęs, tai aš ant jo ir šokinėjau ir taip toliau ir nepavyko nuplėšti. Tai teko kišti už jo ir laužti. Bet jisai atsiplėšė tik su... Nuo klijų šita dalis atsiplėšė ir su putplaščio gabaliukais atsiplėšė. Tai taip negražiai. Tai matos, ant kiek laiko klijai putplasti. Vilė čia puokštės kaupė. Bet tos geltonos gražiai išsilaikė, ne? Ir tos baltos visai nieko. Geriausiu atveju šiandien nusiplausi mašiną ir bus baigta mūsų diena. Šitą langą žiauriai maladės, aš kiek užlenkinu vis tiek gyvą. Nors aš 50 metrų mokėjau 3 eurų, bet jinai jau trečią vasarą ant saulės, tiesiog mėtos sodybai va ir dar jinai gyva. O būna tokios šlangos, kur žalios, bet tos baltos juostos. Tos kokios lievos. Tik saulės gauna, jas ten pradeda trukinėti. O šita, nežinau. Paminkai. Vanduo prabėg. Bet iš po 3 metų jinai dar gyva, tai čia yra fantastika. Kaip perki pigų daiktą ir tikės, kad bus blogas, bet kartais būna geras. Plaunam. Mes plaunam be muilo, nes nenorim teršti savo aplinkos. Čia realiai tas pats, kas lietus nuplauto. Bet tai, nors ir galiniai varome, bet priskreto tai priekis eina savo. Toks užsidėjo kregžių lizdas čia posparniuose. Ir be nelaimių neapsėita, vienas iš mūsų ekipažo narių negrįžo namo, nes padangas sprogo iš po pasivažinėjimo šitam dalyke. Nes ten tie šlaitai tokie ir juose pilna akmenų kraštuose. Tai... Nu ten nes netokio oro važiuoti. Nudžiuvo mašina iškart kasekai lend. Na, nusiplovėm su šlanga, dabar galėsim į plovyklą nuvažiuoti su muilo nusiplauti. Ir šeimininkutė duodas palėpiai. Reiks susirkti, išplauti ir dažyti. Bet kaip gražu čia, negaliu. Bet prieš tai dar darbas čia pabaigti visą šoną. Buvau pamiršęs, kaip čia viskas simpatiškai atrodo. Kai tu čia viską išneši, tai taip gerai. Einam slyvų paskanauti. Reiks čia ant vartų tokį padaryti ant viršus užkeliamą daiktą. Ir nuo pirsą, ir nuo melisas. Bet labiausiai nuo pirsą. Nu jo. Būna kiti video, kur aš taip nenoriu montuoti, nu taip neįdomu būn. Žiūri ir nu taip nuobodote. Dėl to, kad tuose video vaizdeliuose manęs mažai. Jo, ir... Vis tiek jau kitus darau iš reikalo, tai... Bet būna kitus tikrai smagu pačiam ir montuoti, ir žiūrėti, ir... Na... Bet ką padarys? Tai vat, kai nori testinumą daryti, vis tiek reik daryti. Tai atvarėm prie tos lyvos ir... Iš vis be kirmino radau. Kaip tavo? Skanus. Kokios gerulės lyvos, tai... Ei! Pas mums tokių nėra. Kas šis sterbliai? Slyvas. Belekiek slyvų ir kas man patinka, kad jos kauliukas taip gerai atsiskiria? Taip. Ir saldžios.
Ir jos primena grinai veislinės. Ir nežinau, kuri ten veislė yra. Kometa, man rodos, labai saldžios. Ir ankstyvos. Nu, čia su tokia rūkštelė. Nėra tokios jau. Pati žievė rūkšti. Skūra. Ai, neragau, be skūros. Be skūros, va? Nė, ne, skonu be skūros. Skonį gadinu. Be skūros iš vis rūkštelės nėra. Tai kaip laukinės, tai čia bele koks gėlis. Už parduotuvinės, tai gerokas, skaniau, nes jos šviežios. Jo, bet dabar visai užtaikim vienai parduotuvį irgi. A. Atvežtų šviežių. Ir dabar už 9 centus da kilogramus, tai iš viso ten. Jo, ne tai kaip už 3 eurus pirkau. Nu labai skanės. Bet taip brangiai. Ir papūsiu dar yra. Kiek, 2 gal radom. Bet vis tiek yra. Net posakis yra, kad šaukštas atrabotkės, kaip ten statinė medaus pagadina. Nors vakar gėrėm tik tais girą, ir iš tikrųjų jinai buvo gira tik tais, bet miego trūkumas, tai atrodo toks jausmas, kad nu, būtų iš vis tiek pagirios. Las Vegas'e. Pagirios prie upės. Nusprendėm, kad kaime šiandien nėra jėgų energijos, tai tik pasiplanavom ir lėkiam iki parduotuvės. Iki milžiniškiausios statybų prekių parduotuvės Šiauliuose. Ir pasidairysim, ko mums reikia ateičiai. Kainas apžvelgsim ir gal dar kažką nusipirksim. Bet jau žadėm nusipirktai armavimo mišinio, klijavimo. Tinklelė. Jo, ir tinklelė, nu, bet čia tik pasidaryti dar reikia. Ir aš taip galvoju, net nevažiuosim jaučiu pro miestą. Pro aplinkelį šausim tiesiai. Pro aplinkelį. Į pietinį. Į aukštelkę ir iš aukštelkės į pietinį. Ir jaučiu bus greičiau, reikia pažiūrėti, kiek laiko užtruksim. Dabar yra lygiai 6:30, tai pasižiūrėsim. Ar greičiau gausis? Aš jaučiu, kad greičiau per miestą. Negu per miestą, vis tiek greičiau gausis. Aš tikiu, kad jūs Vilė čia nesat važiavusi. Ai, jau pasimečiu telefone, buvau lindus, nesuprantu, kur randamės. Šis dviračiaisgi dažnai mindavo. Na ką, ir 13 minučių užtrukom aplink keliu. Tai miestą jaučiu panašiai būtų, ne? Žiūrint, koks eismas mieste. Nu, bandysim grįžti ir žiūrėsim, ar šiais per 13 minučių per miestą ar ne. Nes tavo toks rats, grinai aplink miestą gavos. Tai. Bet, kaip čia, gerumą atžvilgiu, tai aišku, daug geriau kelis naujas ten. Ir nereikia to gazą, stot važiuot. Tiesiog, važiuoja ir viską. Ten prabuvom 1.5 valandos. Kojas kaip pavargo. Ir šiandien pirmas į kai ką nusipirksim, važiuojam dabar į sandėlį. Jo, važiuojam pirmą kartą, išbandysim savitarną. Ir išbandysim kortelę. Būtent. Da, nemokamai ją gavo, kai atsidarė. Nu, kaip gerai, dabar jaučiu reiktų susimokėti kokį euriuką. Sugebėsi pats pasikrauti. Radau, taip. Tu ir atvažiavau. Tai va, klijų armavimo mašinys buvo 3 centus pigiau. 4. Ai, nu gerai, neapgaudinėti, tai 4. Tai, bet kad ne dėl 4 centų, o dėl to, kad čia jau esam, tai pirmą kartą į gyvenimą apsipirkti. Buvo pakrauti 4 vienetai maišų. Taip, 4 maišai klijų ir galėsim klijuoti putplastį visą molinuką, išklijuoti baltą, padaryti kaip kokį princą. Ir tada nudaržyti plaukai. Atvarėm tai kitą prekyb centrį, vėliau sakė, nenoriu namo. Ne, o tu nori ten? Ne, bet varam pasižiūrėti molinukų į... Reikės burgerį paėsti. Nori? Ne. Ką tu čia? Sūri greužiai. Nu ką? Skanu? Aha. Tai atvarėm į centriuką pasigrožėti saulėlydžių, kurio nebėra. Tai ant vakaro jau biškė atsigavo mano smegenis. Jau. Galėjai smegot? Ne, galėčiau jau važiuoti dirbti. Gali. Bet ne, važiuosim. Turiu tą dabar, jų mišinį va. Ai, nu, pat pašė galim važiuoti klijuoti. Nu. Bet ne.
gražu, ne? Gražu. Tai ačiū, kad buvot. Tikėlė. Teletavė valanda baigėsi.